rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Pirmadienio spalio 28 dienos Jurbarko žiniose matysite. Šią vasarą buvo atlikta 3 arti Jurbarko miesto esančių ūkio objektų stacionarių trašos šaltinių skleidžiamų kvapų kontrolė. Rezultatų ataskaitoje pažeidimų neužfiksuota. Tęsiant susitikimus dėl pilotinio projekto Tauragė Plius aiškėja naujos Jurbarko autobusų stoties vizija. Prasidėjo naujasis Jurbarko krepšinio lygos sezonas, nors komandų mažiau, bet jos stipresnės. Nacionalinės visuomenės sveikatos centro prie sveikatos apsaugos ministerijos Tauragės departamento Jurbarko skyrius šių metų birželio ir rugpjūčio mėnesiais atliko 3 arti Jurbarko miestų esančių ūkio subjektų stacionarių taršos šaltinių skleidžiamų kvapų kontrolę. Ši kontrolė buvo atliekama siekiant įvertinti skleidžiamą taršą kvapais gyvenamosios aplinkos ore pagal Lietuvos higienos normas ir kvapų kontrolės gyvenamosios aplinkos ore taisyklių patvirtinimo reikalavimus. Tyrimas buvo atliekamas 4 etapais. Pirmajame etape yra sudaroma kvapų kontrolės komisija, į kurią įtraukiami yra ir Jurbarko rajono ir savivaldybės administracijos atstovas, ir aplinkos departamento atstovas, ir nacionalinio visuomenės sveikatos centro atstovas. Ką veikia ta komisija pirmajame etape? Pirmajame etape, tai buvo birželio mėnesį, komisija vyko į tuos objektus, kad įvertinti tiesiog natūraliai uoslę. Kvapo intensyvumą, kvapo pobūdį tiek prie taršos šaltinio, tiek ir gyvenamo aplinkoje. Kokie objektai buvo pasirinkti? Tai savivaldybė paprašė, kad mes tirtume 3 objektus. Tai už akcinė bendrovė Raudainiai, žemės ūkio bendrovė Auga Jurbarkai ir darbo pasirinktas Razmos ūkininko ūkis. Komisija pirmame etape vyko prie visų šių 3 ūkio objektų, vertino, koks yra kvapo pobūdis, intensyvus, mažiau intensyvus ir lygino su tuo pobūdžiu vėliau gyvenamoje aplinkoje. Tai Jurbarko mieste, Jurbarkų kaime, Dainių kaime, lankėmės ne prie vieno gyvenamų namų, tiek ir prie gyvenamųjų pastatų, tiek ir prie visuomeninės paskirties pastatų. Ir 2 objektų, tai yra ūkininko Razmos ūkio ir žemės ūkio bendrovės Auga Jurbarkai kontrolė po pirmo etapo ir buvo baigta. Dėl to, kad prie stacionarių taršos šaltinių šių ūkio objektų jaučiamas kvapas buvo labai silpnas ir jo pobūdis netitiko to kvapo, kuris yra jaučiamas Jurbarko mieste, kurį jaučia Jurbarkoje Jurbarko priemiesčių gyventojai. Tuo tarpu prie bendrovės Dainiai kiaulininkystės fermų kvapas buvo ganėtinai intensyvus ir tą dieną, kai vyko komisijos darbas, kai kuriuose Jurbarko gatvėse taip pat buvo jaučiamas silpnas kvapas ir komisija priėmė išvadą, kad kvapas tikrai gali būti siejamas su Dainių bendrovės vykdoma ūkinė veikla. Atliekant antrąjį kontrolės etapą, buvo atliekamas vertinimas ar statiniai, kuriuose uždaroji akciniai bendrovė Dainiai vykdo ūkinę komercinę veiklą, yra naudojami pagal paskirtį, ar statiniai atitinka nustatytus statinio saugos ir paskirties reikalavimus, bei ar uždaroji akciniai bendrovė Dainiai vykdo veiklą, nepažeisdami taršos integruotos prevencijos ir kontrolės leidime nustatytų sąlygų, bei ar vykdant veiklą nėra technologinio proceso pažeidimų. Aplinkos apsaugos departamentas atliko patikrinimą Dainių bendrovės ir pateikė mums raštišką informaciją, kad technologinių procesų pažeidimų ten yra nustatyta. Taip pat, kad bendrovė vykdo veiklą laikydamasi taršos integruotos prevencijos kontrolės leidime numatytas sąlygas. Ir kad jie buvo atlikę amoniako matavimus aplinkoje ir dar mums pasiūlė jo trečiame etape dar papildomai atlikti gyvenamoje aplinkoje amoniako matavimus.
Savo ruoštų Jurbarko rajono savivaldybė taip pat vykdė patikrinimą, nes jie turėjo įvertinti, ar Dainių bendrovės ūkiniai pastatai naudojami pagal paskirtį, ar atitinka paskirties saugos reikalavimus. Ir atlikę šį patikrinimą, jie taip pat mums pateikė išvadą, kad visi statiniai yra naudojami pagal paskirtį, kad pažeidimų saugos statinių naudojimų yra nenustatyta. Ir nurodė du tokius jautrius visuomeniai objektus, tai Jurbarko ligoninė ir Jurbarkų darželį, kad būtent šiuose objektuose pamatuotume amoniako koncentraciją viduje patalpų ore. Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija atliko matavimus amoniako patalpose, čia jau buvo rugpjūčio mėnuo ir amoniako viršijimų, kaip ir buvo tikėtasi, patalpose nenustatyta. Ir jau tada mes perėmė prie ketvirto etapo, galėjome perėti prie to ketvirto etapo, kur jau būtent imami kvapo kontrolės mėginiai. Tai pagal higienos normą 121, kuri reglamentuoja, kad leidžiama šiuo metu gyvenamų aplinkoje kvapo koncentracija yra 8 kvapo vienetai. Mes pradėjome tirti būtent stacionarius šaltinius, nes norma nusako, kad kvapo šita reikšmė 8 vienetai yra taikoma tik tai iš stacionarių šaltinių sklindančiam kvapui vertinti. Ir netaikoma iš nestacionarių šaltinių, tarkim, laistymo laukų, ten drėkinamų laukų, srutomis. Šitą higienos normą sklindančio kvapo nereglamentuoja. Kokius gavome rezultatus tos kvapo kontrolės? Buvo paimti mėginiai iš tvartų Dainių, kiaulių tvartų ventiliacijos kaminų, buvo paimti 8 mėginiai ir vienas mėginys paimtas su tam tikrų specialių gaubtų nuo Dainių teritorijoje esančios atviros srutų lagūnos. Ir įvertinus rezultatus, jie taip pateikė tokį štai žemėlapį. Gal kas norės atidžiau pastudijuoti, tai yra Jurbarko rajono savivaldybės spalio 15 dienos yra pateikta informacija ir ta žemėlapis ten pridėtas. Jeigu kam būtų įdomu, tai gali tiesiog atsidaryti ir pastudijuoti. Įdomu tai, išanalizavus rezultatus, kad kvapo koncentracija vis dėlto didžiausia yra nustatyta ne iš ventiliacijos kaminų, būtent vartų, bet virš tų atvirų srutų lagūnų. Yra 3 dideli telkiniai srutų, tos srutos praktiškai tyvuliuoja atvirai ir kuo didesnė aplinkos temperatūra, tuo ta emisija, ta tarša kvapais į aplinką yra didesnė. Kadangi mes jau ne pirmą kartą atliekame matavimus, čia jau yra 3 kartas, tai tiesiog galime palyginti tas emisijas. Tarkim, 13 metais buvo matuota, kiek iš to kvapo sklinda jau būtent pačiam taršaus šaltiniai. Tai kai temperatūra buvo tik šiek tiek didesnė kaip 20 laipsnių, tai pačiame virš srutų lagūnų, tarkim, tarša buvo 360 kvapų vienetų nustatyta. O šiais metais temperatūra matuojant, imant mėginius, buvo arti 30 laipsnių ir, reiškia, rasta net 3300 kvapų vienetų. Reiškia, labai didžiulė tarša sklinda nuo atvirų šitų srutų talpyklų. Tuo tarpu iš ventiliacijos kaminų rasta tarša, nu, kadangi ne iš vieno mėginio imta, tai svyravo nuo 255 iki 1458 kvapų vienetų atskirai iš kiekvieno to mėginio, atskirai iš skirtingų ventiliacijos kaminų. Modeliuojant uždarosios akcinės bendrovės Dainiai kiaulių komplekso veiklos skleidžiamo kvapo sklaidą, buvo panaudoti 1 metų laikotarpio valandiniai Raseinių meteorologijos stoties meteorologiniai duomenys, tai yra temperatūra, vėjo greitis, vėjo kryptis, debesuotumas, santykinis drėgnumas bei kritulių kiekis. Meteorologinius duomenys pateikė Lietuvos hidrometeorologijos tarnyba prie aplinkos ministerijos. Pasak Jolitos Lapieninės, nors šalia stacionarių
taršos šaltinių ir buvo nustatytas didesnis nei leistina taršos kiekis. Toliau už sanitarinės zonos, kur yra 1,5 km, taršos kiekis sumažėja. Kvapo koncentracija 8 vienetai, kur dabar yra leidžiama 8 kvapo vienetai ir daugiau, nuo stacionarių taršų šaltinių nutolsta nuo 500 iki 800 metrų. Bet 8 kvapo vienetai už sanitarinės apsaugos zonos ribos, kuri dabar suformuota yra 1,5 km, 8 vienetų kvapo yra nepasiekiama. Taigi nei Jurbarko mieste, nei Jurbarkų gyvenvietėje tas kvapas sklindantis nuo stacionarių būtent šaltinių reglamentuojamos kvapo vertės neviršė. Bet šio metodo trūkumas, tiesiog reikia pripažinti, kad stacionarių šaltinių skleidžiama tarša, tai tik yra viena dedamoji to kvapo, kurį junta Jurbarko ir Jurbarko priemiesčių gyventojai. Kita nemažiau svarbi dedamoji yra srutų laistymas drėkinimo laukuose ir ganyklų pievų tręšimas visą šiltą į sezoną srutomis. Ir kaip mus informavo aplinkos apsaugos departamentas savo raštu informacijoje, vien per gegužės mėnesį, tarkim, ūkininkam aplinkiniam pagal sutartis buvo išdalinta 1600, perduota 1600 kubų srutų, o jos visos yra liemos laukuose, kurios ribojasi su gyvenamąja aplinka. Ir natūralu, kad taip pat iš srutų ir trešamų laukų tas kvapas, kuris, nu, žinoma, yra kintantis, nepastovus, kaip jau spėjo įsitikinti Jurbarko gyventojus, priklauso ir nuo vėjo krypties, nuo meteorologinių sąlygų. Bet iš tikrųjų mes to kvapo susumavus, koks jis jaučiamas ir nuo stacionarių šaltinių, ir nuo laistomų laukų susumuoti negalime. Galbūt jis ir viršė tą normą. Tačiau šiuo metu nėra tokios metodikos, kad tą suminį kvapą mes galėtume gyvenamoje aplinkoje išmatuoti. Na ir pabaigai dvi naujienos – gera ir bloga. Geroji yra ta, jog šiuo metu galiojantį kvapų higienos normą 8 kvapo vienetai yra sumažinti iki 5. Blogoji, jog ši norma įsigalios tik po 5 metų. Yra pakeista jau šita kvapo norma ir kvapo vertė nuo 8 reglamentuojamų vienetų bus sumažinta iki 5, bet šis reikalavimas įsigalios tik nuo 2024 metų sausio 1 dienos. Tai tikėkimės, kad sumažinus tą vertę ir pakartotinai atlikus matavimus, jeigu iki to laiko problemos nebus sprendžiamos, galbūt pavyks tada kažkokiam administracinėm priemonėm visiems kartu kažkaip spręsti tą problemą. Spalio 22 dieną Jurbarko rajono savivaldybės administracija kartu su viešosios įstaigos centrinės projektų valdymo agentūra ekspertais savivaldybės mažojoje salėje vėl susirinko aptarti galimus veiksmus ir priemonės rengiant projektą Tauragė Plius. Priminsime, jog šio projekto funkcinės zonos plėtros strategija rengiama 4 Tauragės apskrities savivaldybėms, siekiant nustatyti probleminius klausimus, kurių sprendimui reikia bendrų veiksmų. Šis projektas yra bandomoji iniciatyva, kurią inicijavo Lietuvos Respublikos vyriausybės kanceliarija, vidaus reikalų ministerija, finansų ministerija bei viešoji įstaiga centrinė projektų valdymo agentūra kartu su Tauragės apskrities savivaldybėmis. Šią iniciatyvą siekiama paskatinti regiono savivaldybės kartu su socialiniais partneriais, verslininkais ir bendruomenių atstovais, ieškoti bendrų sprendimų siekiant efektyviau pritraukti investicijas bei teikti viešasias paslaugas. Spalio 22 dieną vykusime susitikime buvo kalbėta apie investicinio patrauklumo didinimą ir verslo plėtros skatinimą, kokybiško viešųjų paslaugų teikimo užtikrinimą ir savivaldybės kaip darbo ir gyvenamosios vietos patrauklumo didinimą. Vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo mažuose miesteliuose ir kaimuose sistemos sukūrimą, nenaudojamų viešųjų pastatų pritaikymą bendruomeninių ir socialinių paslaugų plėtrą, bei tvaraus judrumo skatinimą ir turizmo plėtojimui svarbios infrastruktūros sukūrimą. Kokių pasiūlymų buvo sulaukta šiame susitikime ir kuri tema sulaukė didžiausių diskusijų teiraujamės rajono mero Skirmanto Mockevičiaus. Iš tikrųjų, susitikimų yra vyksta praktiškai kiekvieną mėnesį, tik jie vyksta dviem formatais. Susitikimai tik tai toje savivaldybėje, su tos savivaldybės
administracijos darbuotojais, su tų sričių, apie kurias kalbam, atsakingais darbuotojais, verslininkais, visuomenininkais ir bendruomenė. Kiti susitikimai būna visos apskrities mastu, visų keturių savivaldybių. Ir tais atvejais jau imame tik vieną iš mūsų strategijos krypčių. Tai vykė susitikimas antradienį, vyko tik tai mūsų savivaldybės darbuotojų ir verslininkų, bei įstaigų vadovų ir kalbėjome visais klausimais. Tai dar kartą aptarėme visus pradedant investicijų nepatrauklumo didinimo klausimų, vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo mažose miesteliuose ir kaimuose sistemų sukūrimo klausimų, tvaros judumo skatinimo, turizmo plėtojimo klausimų ir nenaudojimo viešų pastatų pritaikymų bendruomenių poreikiams klausimais. Iš tikrųjų, kuo daugiau gilinamės, tuo daugiau matome spręstinų problemų, bet mes puikiai žinome, kad tik identifikavę problemą ir paskaičiavę, ką reikėtų daryti ir kiek tai kainuotų, mes galėsime tikėtis gauti finansavimą ir tai, kad šitos problemos sprendimas būtų panašus visose keturiose savivaldybėse. Tai tikrai intensyviai visą dieną dirbame ir tam tikrų naujų sprendinių priėmėme. Kurios klausimas yra jau vienas iš aiškesnių ir galima jau būtų gal kalbėti, nežinau, apie galbūt netgi finansavimo sumas, kurių reikėtų, na, kad ir, sakykime, tos pačios stoties statymas iš tvaraus judrumo to projekto. Ar šitas klausimas jau kristalizuojasi galbūt? Tai prioritetinė klausimą, prioritetinę strategiją mes visos keturios savivaldybės esame pritarę, kad tai yra tvaraus judumo skatinimo klausimas, tai yra sukurti sistemą, bendrą sistemą visam regionui, visom keturiom savivaldybėm, viešo transporto, kuris patogiai gyventojim, patogiai verslui kursuotų tarp keturių savivaldybių, kurio gyventojai galėtų šitą sistemą naudodamiesi patekti į darbą, nuvežti vaikus į mokyklą. Visa idėja tokia, kad klimato gerinimas, vadinasi, žmonės galėtų persisti į viešą transportą iš privačių mašinų, sudarimas galimybė tiems, kurie neturi transporto, ypač kaimų gyventojai, atvykti į didesnius miestus, miestelius, kuriuose jau yra veikia darbo vieta viešo transporto. Ir tu pačiu sukurti infrastruktūrą, kurios nėra. Tai iš tų projektų Reimuose būtų pastatyta autobusų stotis nauja, moderni, graži, taupanti energiją su tam tikrais, sakykime, sprendiniais ir Barko mieste ir Pagėgiuose. Tai dėl šito mes esame sutarę, mes kalbėjome su Sveikimo ministerijos viceministru, taip pat pažadėjo, kad pinigai tam bus skirti ir šiuo metu jau yra skelbiamas projektavimo, stoties projektavimo darbų konkursas. Tikimės, kad tikrai miestas pasipuoš naujų, gražių, funkcionalių statinių gražioje miesto vietoje. Ir, kaip minėta, užtikrinimas susisiekimo tinklo tarp visų keturių savivaldybių, savo ruoštį rajone, suderinus su verslo įmonėm, kad gyventojai galėtų patogiai atvykti ir pavykti iš ir į darbą. Kitas klausimas – tai vandens tiekimo ir nuotekų šalinimas mažuose miesteliuose ir kaimuose. Kol kas šitas klausimas dar analizuojamas ir bandoma įsiaiškinti, ar tikrai nebus galima įrengti didelių arba vienos stoties arba vienos vietos mažuose miesteliuose tiekimo ir vandens valymo. Ir jeigu ne, tai ar būtų galima įrengti mažesnius lokalius įrenginius ir kiek tai kainuotų. Nes tam, kad gauti finansavimą, reikės taip pat įrodyti, reikės paskaičiuoti, kad ta investicija yra atsiperkanti ir šia linkme yra duotos užduotis uždaresnė bendrovė Jurbarko vandenys, kurie taip pat skaičiuos kaštus ir techninės galimybės tokio įrengimo. Labai daug diskusijų visada kelia turizmo plėtojimas ar vėvos infrastruktūros sukūrimas. Ir čia mes vėlgi diskutuojam, kas būtų patrauklu, kokie objektai tam, kad turistai atvyktų mūsų miestą, kad čia pasiliktų, kad nakvotų. Tai mes apie visą projektą kalbant, tai nėra projektas metam, dviem, penkiem, tai bent yra bent 10 metų į priekį. Mes turime ieškoti sprendinių, kurie pagerintų patrauklumą mūsų rajono tiek čia gyvenantiems, tiek čia atvykstantiems žmonėms. Ir artimiausias renginys yra numatytas
lapčio 5 dieną Panemunės pilyje, kuri susirinks viso regiono, visų keturių savivaldybių tiek administracijos darbuotojai, merai, turizmo paslaugų teikėjai, bendruomenė, taip pat kviesime ir žurnalistus, žiniasklaidą, kurie paviešintų tarybos narius, tikimės, kad dalyvaus, nes visi šitie sprendiniai, ką mes dabar kalbame, juos reikės perkelti į rajono strateginį plėtros planą, kadangi iš esmės mes, kaip sakau, bent jau 10 metų analizuojam, ko mums reikėtų rajonui, kurie kryptim jisai galėtų vystytisi. Ir taip pat daug diskusijų visada kelia investicinio patrauklumo didinimo ir verslo plėtros skatinimo kryptis. Tai mes kalbame apie mūsų Jurbarko pramonės rajono pritaikymą tiek dabar čia veiklą vykdančioms įmonėms sutvarkant infrastruktūrą, kelius apšvietimą, stotelės naujais įrengiant viešo transporto tiek laisvose sklypuose, kuriuos kviestume verslininkus, kuo labiau sutvarkant šalia sklypo esančią infrastruktūrą. Ir dar vienas klausimas, kuris labai svarbus Jurbarko ateičiai, tai yra krovininių uosto įrengimas ir pritaikymas kroviniams vežti. Tai labai susiję su viso Nemuno gilinimo darbais, tai dėl to mes kalbame su premjero patarėjo, kuris kuruoja šitą klausimą. Ir labai tikimės, kad jeigu bus Nemune pakankamas gylis, jo Jurbarko uostas, krovininis uostas, vienintelis uostas tarp Kauno ir Klaipėdos, tikrai bus strateginis taškas ir jo plėtra ilgalaikiai būtų užtikrinta. Vakar spalio 27 dieną startavo 11-asis Jurbarko krepšinio lygos sezonas. Nuo ankstesnių sezonų pirmiausiai jis skirsis tuo, jog dėl geriausios krepšinio komandos vardo rajone kausis tik 8 komandos. Tačiau tose 8 komandose sutiksime ne po vieną gerai visiems pažįstamą veidą, žaidusį ankstesniuose sezonuose ir ne tik žaidusį, bet ir treniravusį ar vadovavusį kitai komandai. Pirmasis 2019-2020 metų varžybų ratas prasidėjo Jurbarkiškio LT ir Spartos komandų akistata. Tai, kad praėjusių metų čempionai į naująjį sezoną sugrįžo dar labiau sustiprėję rodė, puikiai sužaista tiek pirmoji, tiek ir antroji varžybų dalis. Po 2 keilinių rezultatas buvo 64-30 Jurbarkiškio komandos naudai, todėl nieko kito, kaip tik pergalės iš jų ir nesitikėjo, nei dar negausiai į salę susirinkę žiūrovai, nei priešininkai. Galutinis šio susitikimo rezultatas 110-66 leido Jurbarkiškio LT įsirašyti pirmąją šio sezono pergalę, prie kurios daugiausiai prisidėjo Mangirdas Milmontas, pelnęs net 47 taškus. Spartos gretose su surinktu 21 tašku naudingiausio komandoje buvo Žilvinas Kazėnas. Ir antrajame vakar dienos susitikime tarp sporto centro ir ZTS komandų buvo peržengta 100 taškų riba. Po 2 kėlinių rezultatas buvo apylygis, o atsiliekančioje vaidmenyje buvo sporto centro auklėtiniai. Panašiai pasibaigė ir trečiasis kėlinys, o štai ketvirtajame sporto centro komanda šovė aukštyn ir laimėjusi paskutinės 10 minučių 37-20, šventė pergalė galutiniu rezultatu 101-81. Sporto centro komandoje puikiai pasirodė Gytis Gotautas, surinkęs 23 taškus, o ZTS komandai naudingiausiu buvo Edas Stanaitis, pelnęs 29 taškus bei surinkęs 33 naudingumo balus. Trečioji vakar dienos akistata buvo tarp Raudonis, Fazenda LT ir Ugniekos komandų, ir čia netikėtai pirmąjį pralaimėjimą patyrė Raudoniškiai, kuriuos ir vėl po metų pertraukos treniruoja Vytautas Urbštas. Ugniekos vyrai laimėjo 3 iš 4 kėlinių, o štai ketvirtąjį sužaidė lygiosioms. Jų gretose daugiausiai taiklių metimų pataikė, bei 10 taškų surinko Vytautas Mačys, o Raudoniškių gretose su surinktu 21 tašku rezultatyviausiu buvo Klaidas Vinkšnaitis. Paskutiniuose varžybose santykius aiškinosi Viesulas su pavadinimą pakeitusiais Vilkais, kurie šį sezoną vadinsis Vilko, Juro ir Borkos komanda. Ypatingai Viesulo komandai nesisekė antrajame ir trečiajame keliniuose, per kuriuos jie bendrai surinko tik 22 taškus. Galutinis šių varžybų rezultatas 52-79 Vilko, Juros ir Borkos komandai atnešė pirmąją pergalę.
Nugalėtojams daugiausiai taškų pelnė Elonas Pakonevič, o viesulė taikliausių buvo Adomas Kulikauskas. Antrasis naujojo sezono varžybų ratas suksis lapkričio 10 dieną. Dar kalbant apie krepšinį, reikėtų pasidžiaugti ir pergalingu Jurbarko komandos startu naujajame regioninės krepšinio lygos sezone. Išvykoje žaisdami Šiauliuose, jie nugalėjo Šiaulių jaunimo komandą. Baltikum išmanusis internetas – tai galimybės apriboti nepageidaujamus puslapius, nustatyti internetui laiką ar didinti spartą realių laikų. Namų internetą valdyk lengvai. Daugiau informacijos – baltikum.lt. Jūs teisi. Aš teisi. Jūs teisi. Aš teisi. Jūs teisi. Aš teisi. Jūs visada teisi. Aš visada teisi. Jūs visada teisi. Aš visada teisi. Jūs visada teisi. Aš visada teisi. Jūs visada teisi. Jūs visada teisi. Aš visada teisi. Jūs visada teisi. Ir paleisti. Let's go get lost. Turėjo būti vietas. Jo pasilieka. Ar žinai, kad čia atvykdavo į šią pilį potauti net pats kunigaikštis Gediminas? Ir ką jis valgydavo? Žiūrėliu. Galima pamatyti, kaip gyvena žmonės aplinkui Nemuną.